Esu Deimantė Bružaitė. Mokau Raudienų mokyklos daugiafunkcinį centrą 6 klasėje. Gyvenu Šiaulių rajone, Raudienos, Žemaitijos pakrašty. Mano senelė ir tėvelė žemaičiai. Vieni kilimo nuo Mažeikių, kiti iš Šiaulių rajono. Tai aš musintas esu tikra žemaitė. Žemaičių kalba, kuo žna dėina nešneku. Ale ana visuomet šalip į aplinkau. Esu paprastas vaikas, katras mėgs daug konveikti. Žaist, keliaut, sportaut, šuokt, pieš, dainiaut, kurt, Raudienų folkloro ansamblį gervikių lankyt, eida daug, daug kon daryti. Da mon patink keliaut, teik su namiškės, teik su draugas. Esu aplankius visus aplinkinius piliakalnius, opis, ežerus, apveizėjus nemažą muziejų, pažinus įdomių žmonių. Mokytojų paraginta renku kraštuoti, senėlių pasakojimus, prisiminimus, dalinus anas konferencijos, paroduos etnokultūrinės šventės. Vuo, išindeina tamstoms turų proga, papasakot aplink savo kaimą vardą kelmį. Par mūsų Raudienus tek Raudos upioks. Prieš 100 metų, kuomet anoda nebuvo, mūsų krašti gyvenus milžinon šeimyną, pats į pati. Saka, ka ane didelę gražę sutarin. Ale tarp milžinon kelis kars. Įvirs milžins išėjo ten vainą. Ilga ano žmona milžinį laukia, po kol suprata, ka unsa nebepareis. Į ką pradėjo ano tumės kruokti, vo ašaras kreta dideliausias, kap akmina. Ilga ano kruokia, ašaras kreta įkreta, net upiuks pradėjo iš anon tekėti. Žmonės, matydami tūną nuo skausmą į rėkimą, į pavadino tūnų piką raudą. Ta pats įradė į mūsų Raudieną. Į mas, raudeniškė, su savo bedom, į džiaugsmas, su darbas, į šventim. Vot tų milžinų, mūsų tas senas čiesas, buvo vis ne viens į ne du. Netuoli mono Raudienų yra šatrijas kans. Saka, ka anon tą pat milžin supylis. Tap, tap, žinokit, kuomet pasimirė milžina alkaus pati, unsa nekroki, ka mūsų milžina vyra netekus. Va parsinešės pirštinės mėlį iš Palangos pajūrė. Jis supylė iš ano kapą. Iš to jie atsiradys aukštas iš Šatrijos kalns. Da senie žemaičia pasako, kad Šatrijos požemius ne tik tas milžinis kaps gali būti. Mat, kuomet į kalną žemė smagi trinkteli, atrodo, ka vidus tušts būtum. Vo vienam vaikė užlaukis, visap nirodės, ka ano prašas išvadaujam giliausius Šatrijos požemius esantį pakerėtą karaliūnantį. Buktas ano golinti, prirakinta dviejom druktom geležiais grundinėm, kad runda nieks nevaliau jis nutraukti. Jie, kas anon išvadautum, ne tik tas taptų didelė laimings, alei visas kraš būtum nuo bedon į vargun apsaugot. Su misliais tuom karaliūnait išvadaut, reik nueit juoninio naktį prie Šatrijos kalną. Išeis iš šono toks vats, katras nuves giliai požemius, kur įmeikta užčiaravota mergikė. Jie ana į didelę baisį pasirodytų, anos negali sigons. Vo turi da kap niekur nieką prieit į pabučiaut, tik tas tuomet ana pavirs didelę gražią paną ir bus išvadauta. Veina juoninę naktį, tas vaikis į nuėjęs į ton Šatriją. Į tikrą atsivėrusias kalno duris, išėjęs nikumet nematyts vadovs, katras nuvedys į požeminį kalną pilį.
Ain, ain, aniai duvingiau tas požemis iki kombarė, kuri baus tą karaliūnį. Gol anavei nuveina, tokios blėdno šveisos apšveista, par jausminį parištą, dviejam druktom grundinėm, voronkas laisvas. Pavizėtas vaikis, iš šors per kailį nubėga, tokį aną baisi pasirodi, ar tai ne par žingsnį nebegalėjęs prieiti, apsisokis ir pasileidys bėgti. Karaliūnai tai tik gailę sudėjavo, aš nelaiminga leiktų, ale į tu laimės neturėsi. Daugiaus tas vaikis nikume tos karaliūnai tis nebevadavo. Vo milžinom, mūsų tas jau nebebuvo, ką pamatys žmonėms galėtų. Į ne tik karaliūnai, vo į visą Žemaitiją nuo bėdūnų apsaugotų. Vilks grikius sieja. Išėjo tėvelis į mišką. Aš Ema Stonytė, mano 18 metų. Esu iš Kuršėnų pašuonis, didelę mažą kaimuką Pakumulšio. Mėgstu knygas apie istoriją paskaitinėti. Į vyną vakarą pasėmiau da visai šviežę Joną Kirliauską, o ant skilėma irgi iš Pakumulšio. Knyga visi kelia vedi Kuršėnus. Įtin monakis užkliau už vienos legendas apie Sykis Kalnioką. Da nebuvau girdėjus, kad toks Kuršėnus yra. Susidomėjau ir pasitiravau pačią autoriaus, o jie kiek kartų prajau pro šalį, o stovuns Kuršėnus, prie pat autobusų stotys, priventuos. Pasiklausykit. Tas buvo labas senė. Uncykis Kalniokas stovėjo aukštą medienį šventą Joną bažnyčią. Gal tas varci buvo nuvysku pa Joną, kad ras kažkumet keliavis pro Kuršėnus į Joniškį. Nu į vyną metą, par šventą Joną atlaidus, o Kuršėnų žinokit visume didelį atlaidą būn. Žmonės nu pat ankstaus rytą būrės traukė tom bažnyčią. Mešiks tuomet buvo damažas, tai iki sumos buvo pelns pėščių, raitų, įvažiūtų žmonių. Aukštajam bažnyčias bokštį suskambėjo varpa, prasidėjo suma. Visi meldas, ikoniks pakel uostėje. Votum tarpu, ničnikam nejuntunt, pradėjo griūt Kalnioką šuns nupitų posis. Į visą bažnyčią, į jano buvį žmonės, kap mat pasinėri ventuos sūkurį. Aja meta. Žmonės vis apšnekėja. Vynis sakė, kad naktys metų 12 valandą ant Kalnioką girdėtis graudus verksmą. Kiti šnekėja, kad vidurė naktys bažnyčia iškelmantį į viršų. Treti girdėja, ka šventą Joną dyną, suskombus bažnyčio didžiajam varpu girdėti šauksmą. Joną brolau! Joną brolau! Daug apie tų kalbėjo žmonės. Vuošit po daugybės metų, zakristijonų prisisapnavo, ka bažnyčia galinti iškelt į viršų šventą Joną dyną, kada visą bažnytinį procesiją užlips ant tuo Kalnioką, ikoniks tin laikys mišęs. Procesijo būtina turbūt nešami visi bažnyčio esantys daiktą. Ir jie kas nors, kuo nors pamirš, bažnyčia iškils iš vandens į paviršių ir vėl nugrims. Nu į kitas metas visą bažnytinį procesiją įsikis Kalnioką gelbėt nuskendusios bažnyčias.
Vos žmonių begalybė, visi giduodami trauk link to kalnioką. Nu, aji, apsopana iš visų posių, koniks praded laikyt mėžėsi vėsi karštą meldas. Tik susibavo vento vundų, į pasiruodį bažnyčias bokšts, o paskiau į patį bažnyčią. Iš iškėlusios bažnyčias išėjęs zakristijons įsaka, ne viską paėmėt, pamiršo žvakių gesintovą, dabar ne mūsų, ne bažnyčias nebišgelbėsat. O kitas metas jau nebebandykėt, va jūs pati žūsat. Tik te pasakė zakristijons, į bažnyčią vėl pasinėri. Tuo vyto dai daba vundų verpė tas sokas. Daug metų praėjo nuo to atsitikimą, nieks nikumet nebebandi bažnyčias gelbėti. Vošit po daugybės metų, baudžiavos laikas, jauna motriška priventuos, žloktas kalbusi. Tum tarpu, atėjo ant sviruks, nusiriedi į su apatinę šoką į vondinį, pasinieri. Moterelika parsigonda, praėjo cielus pusvalandis, kol viruks išlėpa ant kronta. Ons buvo toks nustebis, į pradėjį pasakoti kumatis. O matis ant nuskendusią bažnyčią su žmonėmis, su konigumišis belaikončiu. Į žmonės, į koniks, kapsto vėjį, tapite be stovų, tik visi su akmenėjai. Į tą du moterelę man pradėjų pasakoti, ku žinanti, į ku girdėjus, apie tų nuskendusi bažnyčią. Nu, o kiek aš sužinojau, tik jom papasakojau.